Sveiki, krepšinio gerbėjai. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos. Čia šį vakarą tęsia ataką svečiai. Karolis Goščikas, koks dėjimas. Gali palikti nedengimo kanadiečio ties perimetrų besiginantis varžovų žaidėjas. Kupuanas. 25, 20, tik 33. Kupuangosas. Nemogai. Metė 30 Suomijos lygoje, bet aišku, Suomijos lyga yra Suomijos lyga. Vasilija Micičiaus. Laknis, nedigimas prie 3-ką liniją, vėl tikinti ginamai, tiesteniškiai, jeigu Terlevičius liko su Jankūnu, reikia pagalbos. Ir iš karto, kai dvigubinama gynyba, Magusas. Ir labai staigiai išleidžia kamulį ir nespėja jau šiandien, tačiau neįdėgia. Ir Kvopšas iš viršaus. Klaipėdėkis būdėkiai po šio mačo. Visas aukštai kyla. Zakas. Ir blokuoja jo metimą Brandonas Davisas, bet vėl labai drąsiai žaidė jaunasis ir atsiginė. Ir Gėtis Masiulė. Pergalę švenčia LKL čempionai, o Juventus komanda ir toliau nelaimė LKL pirmenybės.